Bet vat, kada jau iš tikrųjų yra tai problema, o nenormalus jausmas, tai tada, kai tai pradeda trukdyti kasdienybėje, tai pradeda trukdyti darbui, pradeda trukdyti santykiams ir tada iš esmės jau reiktų sunerimti. Nes jeigu trukdo tokiam įprastam funkcionavimui, tai jau nėra normalus padedantis jausmas, reiškia, jisai pradeda labiau trukdyti. Ir tada jau tokie yra. Čia daug tokios filosofijos yra, kas yra normalus funkcionavimas tada, nes vienas funkcionuoja, vienam vienas normalus, kitam kitas turbūt. Taip, čia yra, bet taip bent jau dirbdami psichoterapijoje, psichiatrijoje, tai taip sakom, kad jeigu žmogus sugeba mylėti, sugeba turėti santykius, sugeba dirbti, pasirūpinti savim, pasirūpinti kitais ir dar sugeba atsiskleisti save kažkaip kokybiškai, tai reiškia, jisai funkcionuoja gerai. Jeigu viskas sekasi, tai iš vis nuostabu. Normalu, kad tam tikrų momentų kažkas nesiseka, kažkas sekasi, bet kad žmogus sugeba daryti ir tą, ir aną, tai tada jau mes sakom, kad viskas ok. Ir tarkim, jeigu žmogus turi, pavyzdžiui, socialinį nerimą, bet sugeba dirbti, turėti santykius, atsiskleisti save, viskas ok yra.